Ar jūs galvojat, kai į Vokietiją važiuoju pasidarbauti? Nu jau ne. Į Vokietiją aš važiavau tam, kad su amerikiečiams alaus išgerčiau, pamatyčiau įspūdingiausius gamtos ir negamtos kūrinius, ir tam, kad spėčiau dar čekiai supiem paplaukiuoti. Ar jūs galvojat, kad aš tie be gamtos apsieisiu? Jeigu atskridau į tokį dideliausią miestą, tai nereiškia, kad turiu anu šaligatviu įtrinti visas tas dainas. Šuoki į autobusą, pasiėmi gidą, įvažiuoji. Per vein dainėlę viskon suspėjau. Veina daina, 2 šalis, žiūrėkit toliau. Nu tai labas rytas, gražius dainėlis, skanios kavėlis. Geru espreso, kaip nikada aš negeriu tokį kartumyną, tai pusryčiam prie nos bus pyragėlis ir ruošimės važiuosiam jau į Vokietiją. Kaip keista, esu Čekijoje ir tai jau važiuosiu į Vokietiją, vėl grįžu į Čekiją. Davė varnelį išsidės, ko Vokietijoje buvo, nes niekad Vokietijoje buvo. Atsikėlėm su tokiu vaizdu. Nuostabu. Tiesiog nuostabu. Turbūt įdomi kainas. Tai tas vėsas man nakvynė nekainavo tie baisė, kainavo 100 eurų. O rimta, juk čia turėtų matytis. Jo, man atrodo, kad aš vakar nakvojau ten tam nami. Jeigu netam, tai kažkas lava panašaus ant kampą šalia tilto. Nu jauč, kad tas bus grina tas kampins. Bet pirmą į autobusioką įlipau, tai jau prilipsda jaučiu kokių amerikiečių. United Gays of America. Pradėjus čia. Stop that, you have to use your seatbelt. You are offensive. Why are you offensive? Tokių sakiau. Gavom maišelius su snacksas. Plečkelis ne. Sustojom degalinė Komykt. Įvarysiam jau pirmąjį veitą, kur sustosiam čia iš Vestris veicą aplankysiam. Sakiau, kad bus amerikiečių iš karto liepa. O, gal žiūrėjote, koks bus oras? Bliam, lik pats nesaugėjo pasižiūrėti. Vien žodžiu, kingelį ir padara. Iškėt pasauliaus, bet reikia toleruoti, reikia tolerantiškinti būti. Kol kas tai grina viskas kaip Slovakijoje atrodė. Iškart privažiavom prie tų kalnų, tokie jau kažkokie kaimelė, jau tokie apgriuviai namuką, bet labai gražiai. Kokį mokyklą šitas. Eina sauga graži. A jūs matėt? Salamandras gyvena. Eiktina. Aš tokių mačius tik tavo per televizorių. O tada vien. Čia pilna tų salamandrų gyvena. Negal patikėti. Kūno nuščiu veikčiu šalta ir. Nu labai įdomi. Negaliu. Ką patinka. Kaip gražiai.
and to remember not to do it again. And then as I... Biškį nenugirdau, bet ton kryžių padarė dėl to, kad kažkoks bachuriuks sulauž koją ranką ir anončiai išgelbėja apgavos, bet Dievs pastatė kryžių iš karto. Nors šiaip nėra čia nei katalika krikščionis, kiek aš suprantu. Nėra čia nuteik daug. Tiesiog. Nu, tai trumpa dokumentika su valandėlė. Noriu papasakoti apie šitas Kamenicės opę, kad matysit visame video. Tai visa mano kelionė ir ein palei ton opę. Ir ta opė atitek iš Čekijos šiaurės ir įsilieja Vokietijoje į kitą opę. Tai ta opė yra apie 40 km ilgiaus. Yra tarp visokių miškiukų, kalniukų, labai gražiai va tokias tarpekliukas ir įtek. Bet svarbiausias dalykas, ko aš čia noriu parodyti, tai ne opė, o tai tarpeklė. Aš pirmą kartą mačiau tarpeklius ir visą video metu galvojau, kaip norėčiau čia atsivežti tėvus, parodyti ar jums tokių dalykų, kadrus aš pati matau pirmą kartą ir padarė labai tikrą didelį įspūdį. Ir dar ganėtina džiaugus, kad nebuvo daug žmonių, kad galėjau pajusti ton gamtos tylą, tenas nebuvo neryšiaus nieka, tai tiesiog magiška veida. Tai mane labai baisa galėt nepasitikėti, bet prieš 90 milijonų metų čia buvo jūra, kiek supratau, ir sunku patikėti, kažkada buvo jūra, o visai to jau liepsiu į valtelę ir plauksiu upę. Aš nežinojau, kad mes plauksim. What? Aš nežinojau. See the holes, so if that's the thing by water. And ahead of us now you see two lover islands. One is free, and on one there is now on your left hand side. Left hand side you see head of a chameleon eating grass. Now ahead of you, just after, and it's dripping the whole year. It never stopped dripping because for the water takes hides very wild, very bad. It takes everything away. They want to make sure you see the gorge from outside now. I wonder if you could lower things down. Vienu žodžiu, tiek pridariau video, nereik, tiesiog žiaurė, gražiai visur, o dar tik pirmą vietą aplankom. Dabar varysim kažkur pavalgyti, kiek žinau, jau belė kiek nuodės. Ir, wow, tiesiog nesąmonė yra filmuoti, fotkinti, nes net per nuotraukas nesimato to grožiaus, tai nežinau, jautys toks beprasmiška filmuodams visko, nes tiesiog nepersiteiktas grožis. Labai gražiai čia. Bet žinot, ko dar galvoju, eidam, kad labai norėčiau čia savo tėvus atsivežti. Realiai galėt pasprokti savaitgalio, kol dar nėra šeima, galėt pasprokti į Prahą ir čia nuvaryti tas visas vietas. Nu tikrai, per kelias dienas galėt pamatyti spūdingų dalykų ir nežinau, jau dabar rekomenduoju. Minusėlis, kada vara veina, tai kad negali pasidaryti gražių fotkį. Vis teik, norės tam gražiai nuotrauk turėti. Dabar vis teik toks gaunas paprašakinu, nors vis teik ten tų pastangų nėra teik daug. Važiuok apsidraug varytum, tai čia fotošiutas būtų, turėtų visi sustoti, laukti. Nu, tai va toks minusėlis, nes, fainė, tą nuotrauką gražiai turėti įsikelti į Instagramą. Su tokia materytė. Sako, davai, mums vis nufotkinkėt.
Ten ką fotkė mums nesimatė, tai paskui šiaip tiesiog selfie kartu padarėm. Tai toks va toks daug amerikonam telefoną. Paprašyk nors, niek nesaugia. Nu ką, failiai susipažinom, geriam aliuką. Na zdraví. Anties koja su, kas tai, kopūsta ir čia nežinau kas. Nu va, niek nepafilmavau, nes tiek šnekėjom, Jėzus Marija, tiek bendros kalbos pasirodo su amerikiečiais turėjom. Šiaip labai fainai pašnekėjom, pavalgėm, aleliaus pakaštavojom ir toliau lėksim. Bet žinot, kam į problem, ką baigas veikti telefon. Nežinau, kodėl neišsaugo kažkur kitur tų video. Tai jau čia filmaus, nu čia prasidės, filmavėm su kitu telefonu senesniu, tai gal biškai bus kokybė ir levesnė. Bet, nu, darysim kažką. Atvažiavom į Bastein. Nežinau, kaip tiksliai tart, bet esam Vokietijoje. Va netyčia iš Čekijos puoliau į Vokietiją. Pamatys dabar toj gražį dalyką. Aš žinojau tom beitą. Man toksai pažįstams, katras gyveno Vokietijoje, pasakė, kad egzistuoja tokį. Bet aš nemaniau, kad aš dabar man pamatys, galvoju, kažkadaise gal nuvarysiu Vokietijai. Oh my god. Pamačiau biškį. Yeah, surprising as you're gonna see the place. In the end, it was destroyed. They found the stone balls in the castle, so they were maybe using catapult. get over there. Yeah, we're gonna get there. This is gonna be our last destination.
čia nėra aukšta, bet ir biški laiptų, tai žmonė užširdamas. Ir mūsų ramentas eina dzinalą. Tai ko gali pasakyti, da? Pabandykit pasakyti, kas nors kokį priežastį, dėl ko negalėt atvaryti, jeigu turėt wrong squeeze. Was die bitter? Schwein. Kart. Nu va, viskas. Dabar liksim, pasiplaukiu dar su valtim. Pasimėjau kaip tik vakarinį laiką, kad biškiai sutemtų. Šviesėlis gal jau visi jums bus gražu. Ir pasiplaukiusiam, pažiūrėsiam. Užsisakiau viešbutį ir varysiam į viešbutį. Viešbutis užsisakiau vėl kietą. Bus labai fainė toks mažas viešbutoks, katras yra įtrauktas į UNESCO iš 14-16 amžiaus. Tai, manau, bus labai irgi fainis viešbutėlis. O dabar einam paplaukioti. Mano laivukas bus. Jaučka tas. Su tokiu plauksim. Reikia nusižiūrėti jau, kur sėdėti, kur čia patogiausia bus alioką gerti. Nu, atsisėdau vidau, bet nežinau, teik šviesę, kad net nesimat, kas už langų dedas. Tai kos pritemtis čia tas elektras, nes yra šalta, aš nenoriu laukį sėdėti. Tai sėdu su babūnėm vidau. Bet tikrai labai vėsia. Pažiūrėkime, ką turime iš gėrimų meniu, jeigu čia kažkas žada ateiti, nes niekas nepasiteka mūsų. Taigi, pivo, vyno, jeigu būčiau su sukneliu, tai imčiau vyną. Liuks, imčiau vyną, bet kadangi esu apsirengus kaip turistas, tai man alus tinka. Šiaip iš tikrųjų, kas šalau reikėtų arbatas, bet pasakysiu taip, aš nelabai mėgstu arbatą. Jeigu gersiu žalį arba jaudą, tai tada aš naktį nebužmėgsiu, o vaisinių tų visų tai nepatinka man. Realiai atsisėdau su babūnėm, kur viesnė užput, tai matau beveik nieką. O tipo matos, bet nežinau. Nu, ne taip gražiai. Gražiau, ką buvau tuo, kas ana ir. Kur aš buvau? Kur šampan geriau, kur skrydė atšaukė. Oi, ką žiūrėjot video, prisimenat? Ieško kažko. Į sklepį išėjo gurk paimti. On our right, in the low structure of Helget's brickyard, you'll find the Franz Kafka Museum. Nearby, an artificial channel called Chep. As the seat of the Czechoslovak Parliament. Taigi, kruizas buvo gaidžių gaidys. Norėjau sušėlti, bet sušalau dar labiau. Užsakiau patį baisiausią kokteilį, kokį esu gerų savo gyvenimą. Kodėl aš nepaskaičiau, ko užsisakau, nežinau. Užsisakiau vodkas su mineraliniu. Nu, į laimę kelis kiltėlis buvo įdėtis tarp milijoną ledukų, kas dar labiau sušaldymų. Toliau, kokteilis kainavo 10 eurų. Ir ta, kiek šivelnių padavėja sako, nori paliekti tipsų, nu tai aišku, kur aš gerą širdį nepalieks. Sak, 10%, nu 10%, nu 10 eurų, nu nedaug. Žinot, kiek paėmė? Nepažiūrėjau, irgi pati kažką jau taip nebepatinka. Ten kortelį pridėjau, sumokėjau 20 eurų. Tai 10 eurų kokteilis, 10 eurų arbatpinigių. Negana to, jau prieš išlipant iš laivo, jau tik ten jau beveik buvom sustojai, aš norėjau nueiti tūliką. Įgirdu jau kažkoks ten amerikiečiai. I am waiting for my friend. Yes, wait outside. No, I am not gonna leave her alone. Ir aš atsistojau prie, tipo, galvoju, gal kažką prasmauks irgi į tondulik nueit. Ir padavė sako, are you with her? Aš sakau, jo. Anu sako, ne. Nu, kiek šis amerikietis negaliu? Išdavė. Nepriejai manis į draugį burelį. Nu, blėdis, kokis negaliu. Ir dabar noriu labai tūliką.
Einu kažkur įtampos link viešbučios, bet labai tikus, kad sustos kažkur pavalgyti. Einu pro Versace Valentino. Viskas šitą einu einu dabaigtuna. Kokteilį suveikti. Einu pro Hermes. Palikau arbatpinį, kai jau nebišėjau rankinuką nusipirkti į Primarką triusiukų, tik tas jau neįbent. Bet žinot, kas fainė, jaukinga, kad taip įsibėgėjau, varau ir atėjau teisę prie savo viešbučiaus. Net nežiūrėjau, ko reik. Tiesiog įtampos. Šitą užkamp pasisuksiu jau bus veito. A čia nebus tas kartas laikrodis, tas įžymusis, kur ten yra su visokiais tais horoskopais. Kažkoks svarbut astronomijos laikrodis kažkur. Tikriausiai klystu, net aš čia tiek, kur galvoju, bet aš nejaučiu, tiesiog papauliau. Bet labai gražu, labai gražu. Ar aš ryto čia eisiu? Galimai. O. Mano mėgiamiausias aktorius. Nu, ne tas, bet Jim Carrey. Unta. Ale pasirodo neklydau. Tas pats laikrodis, tik iš kitos pusės. Ok, amazing. Einam toliau. Šitą mano viešbutis. Realia pačiam centre. Toks viešbutis. Eiktų savo. Pastatai saugoms UNESCO, tai dėl to negali būti liftų. Tokie laiptelė. Dar viešu. Jolki-palki. Va. Oho. Sakė, primeskėt arbata, kava, 1 euras. Bepročia kokiai. Nu, kada už kavą viešbutį turi mokėti. Tai gal dabar papildomą primokėti reikia į tulikną. Mėgos babūnis lovo. Eina savo koksą. Senovinis. Reikėt lombišką atsidaryti. Bet čia gali sulūžti vis nams. Biškai pravėdinkiam. Ko apčiūti daryti? Einam pažiūrėti, ko ant tulikį gerą. Kvep. O. Kvapuks padėts visko. Nu, eik tu savo. Biš gal per brangę, sakyčiau, paėm. Pem 3 eurą. Pasimečiau, nu bet jau tos kačių vanilė ant stiprė. Nu jo. Nu šį kartą biškį prasimečiau. A gali šauk da? Varyčiau geriau į hostelį. Nu, ne kažką. Patalinti, kol švarbinti jau. Nu, gerdat. Viešbutis UNESCO. Tokių pakabų pridėjai ištragos prineškopau jau. O Jezu. Nu, aš suprantu, kad pastats UNESCO čia saugoms. Nu, bet tai gal biški kažkuo. O kodėl tokie geri vertinimai buvo?
Nu, tai žinokit, jaučiu varau gulti. Eina atsipraust, niek nepsisakys valgyti, niekur neįsiu. Turiu bananą, obuolį. Nu, blemba, bet dabar su to obuoliu. Kava eurus. Eina savo bepračiai. Kaip ta mutriška anglišką mokėjo, aš nesuprantu. Reikėdavo pavalgyti kažko, bet nu, blemba. Pos 9. Nu, tai jau gal šaldytojų kažko turėtų pasiūlyti. Čipsų paikiniai. Kuo da? Nu, čia biškai gal geriau. Viskas po 4 eurus. Aleliaus 10 abaruoto, ne? Vandens, kas čia toks, pepsiaus. Kaziol. Nu, bet kad ta šitą pikvik arbatą eurus ir ta šitą eurus. Bet tai ją girdat. O tu kaip aš nepažiūrėjau to viešbučiaus? Kaip aš nepažiūrėjau įvertinimų? Niek nesupratau. Nu, kartas vis tiek užplauktų kai debesiuką. Paveikslą, liustrą. O smarvi. Ne, nu, nesmert, bet į tas kvaps padėts, tai čia... Ne, liautis, kiek stipriau ant kvep. Nu, belė kiek. Vegetas smaila. Ai, vandens. Nu, bet tas kvapėlis, tai aš negaliu patikėti. Žiauru tiesiog. Nu, tas skanus eina. Teik stipriai. Reik daugiau praverti long, neįmanom čia su tau kvapu tokiu. Kon jūs? Nu, bent jau centre būsiu. Rytuo vienu žodžiu skrendu jau Laukišči. Tai gerai, kad tame viešbutį aš atsikelsiu ir būsiu pačiam centre, tai nebreks nikur jau ten labai baisė blaškyties. Nors tai buvau centre, bet nu čia jau labai centre. Tai ryto anksti atsikelsiu, dar kažkiek pasivakščios, kiek išeis ir lėksiam numiai. Nu, bet jep nepažiūrėti su viešbučiu, tai aš nežinau. Užsisakiau burgerį, dabar reiks laiptas. Nu, tokios chatos, tai aš nežinau. Neįmanoma, kaip čia smerda. Nu, tau kvapukų. Longas atidariau. Man net duris atidaryti, žiūrėkit. Čia į koridorą. Aš jaučiu mes per longton kvapukų. Nu, bet rimta, nu, neįmanoma. Geriau smirdėti babūnėm, bet ne ta chemija. Nu, žiauru čia ir teik stipri. O per longą jie meščiau. Nu, ten šiukšlėnis, į tai gali mėst gal. Elegiai smirt, neįmanom. Ką reiks pameiguoti? Nežinau, durų irgi nelaikys per naktį atidaryti. Gal reik čia užsidaryti. Nes už tų durų tūliksai. Bet gers nuviens. Makrulandą užsisakiau. Pavalgau, bandau veit gulti. Bet jeigu man čia toliau taip smirdės tas chemikalas, kaip švehis laukom. Nu, patalyn švarė atrodo, bet šiaip tai daugiau, tai nežinau. Konas čia užsisakiau žioplą. Gerai, viskas čiau. Tikausi ir tuo jau galėsiu su kitu rageliu filmuoti. Ir bus biš geresnį kokybę. Tai ačiū, ką žiūrėjot. Einu gulti savo apigailėtiną viešbutį. Nu, turėjom tokį situaciją, kad kaip maudžiau, aš čia pelnu vandens visur, nes ne jokių užuolaidų. Tualetinis popieris tapo drėgnom servetėlėm. Irgi dėl tos pačios priežastės. Nu, bet, nu, viskas tai gera. Bet tiesiog man toks smalsumas gal ir aš, pavyzdžiui, turėčiau tokį pastatą, atrodo, visko daryčiau, kad čia būtų fainė. Toks sens pastatas, tokia istorija. Nu, blemba, nu, tom pelėsi, kaip nors jau. Nu, žiūrėkit, nu, kas čia tie?
Visur šitą apskretį toks plėtelis, nu, kaip tiem žmonės gali gyventi, a negi numuistė pasanau ir, nu, tu kiek čia trunk, nu, pusvalandį gerą, pati patrintas plėtelis, viskas švaru, čia visur, dolkių pelna. Nu, tik teik tiesiog, kad, nu, meilis čia reikia dėti biški. Aš suprantu, kad čia negali grandiozinių daryti visokių tų projektų, čia griauti visko. Ir nereikia, tegu būna autentiška, tegu būna tos einas, va taip šitą numaliavuotas. Bet tiesiog švariai padaryti visko. Aš šiaip įdomiai žiūrėkėt, pavyzdžiui, čia, ne, tarkim, seiną kokį ir nelygi. Paskiau čia šitas irgi taip, ne? Viskas į taip kreivą. Taip juk seniau statydavo, nežiūrėdavo, čia teisė, neteisė. Toliau, čia šitą, va, matos geriau. Nu, žodžiu, viskas taip ir po senovė, juk seniau taip statydavo. To šitą liniją, čia kabuk statybininkė jau anksčiau. Seinas, tokis kreivas. Nu, fainė šiaip, man tai fainė tokiai, bet, nu, labą dieną. Labą dieną. Tokiai dalykai. Nu, bet niek, aš mėguoju viskas į gerą, tikrai esu buvusi blogiau mėguojus. Esu kažkad mėguojus nešildomo patalpo ant matrasą padaryti išeina. Aš taip močiutį mėguojau, buvau žiaurė šaltą prisimint. Bet, nu, niek, viskas į gerą, nes aš puonį, nes aš ten jau esu aš puonšė, bet, nu, tam tikras momentas, nu, gali taip šitą padaryti. Aišku, jeigu būtų šimona koks medaus mėno, nu, tai tikrai, kad neveikočiau. Bet, nu, dzin. Noriu parodyti, kokie paveikslai yra nuotraukas. Senoviškas, va, tokį sukabintas. Fainė, gražiai. Va, čia masit per kokį pirmą pasaulinį karą galvau sugriauti, nežinau, spėju. Tokį iš man šitą istoriją kitir, bet tokie mano spėjimai. O va, kokia Praha. Tai va, šiaip kodė Praha aplama tokį gražį ir, sakykime, skirias nuo kitų miestų tikrai. Tai dėl to, kad per antrą pasaulinį karą čia nesubombardavanus išlieka visi sveikti pastatą. Varau iki apačios dabar iškuoti pusryčių, sakė daug kažkon. Tokį šitą pusryčiam eina paties. Ką fainė. Pažiūrėkim, ko turėjom. Bulkų bus kiaušinėlimus. Neblogai. Eik tu savo. Pusryčiam neturiu ko prikepti. Pažiūrėkit, visokių tokių kavėlių, sulčių. Untava. Jogurtuką, bulkutis. Prašau, liuks.
daugmaž visko, ko norėjau apvakščiojo. Varysiu jau į oro uostą. Bet pirmiausia, mums reikia ko? Kavelis. Hello. Coffee for takeaway? Yes. Perfect. Kavukas gražiausiuose vietose čia kainuoja 4 eurai. Betručiai. Dėl šios euras 80. Į tai pabrango jau 2,20 man atrodo. O, va to tai jau man nereikėjo pamatyti. Jeigu galite atsiskaityti su kortelėm, tai turėjom problemų. Visokiai medinė reikaliuką, tokių bliūdų dar neturėjom. Kapi pas mūsų turgelius. Tai staigė, kol neišsikrųjų telefonas, tokį trumpą monologą noriu pasakyti. Turiu paskutinį alioką čekišką ir noriu pakelti taurę už savo draugą, kada išrinka tokį veitą, kur man tikrai patiks. Trumpą aiškę, tau video norėjau parodyti, kad niek nereik galvoti, niek nereik žinoti. Sėdi, važiuoji, veito susitvarka, visko veito pasidara ir gaunas viskas visai nebloga. Nereik per daug galvoti. Viskas bus gera, viskas išeis, viskas bus taip, kaip norėt, kad būtų. Tai ačiū draugė, kad taip puikiai apgalvoja. Aš galvoju, kad tiesiog tom patį minuotį išrinks belia kokį viskas, bet kelis deinas rinka, kur aš skrendu panašiai. Tai ačiū ačiū tim, kas mums šuniok prižiūri, nes jeigu neprižiūrėtų, aš negalėčiau išvažiuoti. Kartų badžiausiu kuprinį, juk neįsidėčiau. Tai ačiū savo, kad galiu savį nusivežti tokį pasimatymą su savim, kad renkus geriau ne kažkokį ten drabužį mundresnį nusipirkti, o geriau vaišėjim bilietą nusipirkti ir panašiai. Tai va, ačiū savo, kad savį nusivedžiau iki teiktuoliai, kur kažkada čia buvo tik tas svajonis. Ačiū tiem, kad žiūrat. O tiem, kad žiūrat, noriu dar paprašyti, kaip paremtumėt. Įdėjus kažkur čia barkodą, dar kažko, vis nuorodas, visko, kaip galėt mane paremti. Atsidėkodama, aš stengsiuos gražiau turinį daryti, įdomesnis veitas aplankyti ir kažkam iš paremėjų atskris lauktovis iš Prahas. Tai kažkas, kas mane paremsit, gausit mažą dovanėlį iš kelionės. Nuo šiol tai bus iš kiekvienos kelionės kažko vis jums išsiūs. Ačiū sau, ačiū jums, ačiū, kad žiūrat ir iki.